Kad eliminuoti fiulinius dumblius iš tvenkinio, pirmiausia reikėtų atlikti du veiksmus. Tai yra pašalinti didžiąją dalį fiulinių dumblių iš tvenkinio. Tai galite padaryti paprasčiausiu graibštu, grebliuku arba naudojant priemonę Algo Direct. Ši priemonė yra specialūs milteliai, kurie pabartomi konkrečiai tose vietose, kur daugiausiai fiulinių dumblių. Po 10-15 minučių jie iškyla ir juos galite išimti lauką. Visiškai eliminavus arba eliminavus didžiąją dalį fiulinių dumblių, tuomet seka žingsnį fosfatų sumažinimą. Toliau naudojama priemonė yra Fosless Direct, kuris mažina fosfatų kiekį iki pat minimalaus, kad fiuliniai dumbliai nebeturėtų maistinių medžiagų toliau augti ir dauginti.